Pergalė, kuri netikė džiaugsmo. Jeigu Kėdainiai gali laimėti tris kėlinius iš keturių. Ir kaip sakant, pirmą pusę pradėjom blogai, nustatėm toną varžovams. Po to išsivežėm į priekį 10 taškų. Išlaikytas skirtumą, ar net užbaigti didesnių, vėl varžovai sugrįžo iki dviejų. Taip kad daug blogų momentų. Ir reikia būti, kaip sakant, atvira savo. Mes nebuvom 100% šiandien. Toli nuo 100%, o kai nesam toli, tai sunku žaisti su visom komandom. Stabdant tiek varžovų lyderius, na, varžovų lyderis negali įsimesti 7 tritaškius, net išsimesti negali, kai jis yra metikas. Taip pat Watermanos stabdymas tiek individualiai, tiek komandiškai buvo tragiškas. Taip kad, kaip sakant, aš kaip treneris turiu prisimti atsakomybę ir jeigu kiemas yra nešvarus, tai jo šeimininkas turi prisimti atsakomybę. Nesvarbu, ar kaimynai, ar vaikai tą kiemą priteršė, taip kad turiu savo vaikus, savo žaidėjus labiau drausminti ir išreikalauti šių daugiau. Pirmas kartas, kai LKL sunkiai pradėti 57 taškai praleisti per du kėlinius, turbūt kalbatės ir tarpusavį su žaidėjais, kodėl nepavyksta savaitgaliais po Eurolygos neblogo mačio, tikrai buvo praėjusią savaitę sužaisti solidžių rungtynių ir LKL. Ką žaidėjai patys sako, kodėl nepavyksta užsimotyvuoti? Na, tai ne pirmas kartas ir kaip jau minėjau, kad ir man visi lyginam su pernai. Tokių atsipalaidavimų nebūdavo, mes žaisdavom stabiliau ir neturėjom tokių įtemptų rungtynių LKL, tai daug raudonų vėliavų. Na, nežinau, žaidėjai reikia klausyti. Reikėjo ieškoti teisingų žodžių per pertrauką, ar patys žaidėjai buvo labiau supykę ant savęs, nes trečiam kelni, kaip išėjo komanda į tą trečią ketvirtį, kaip jis sužaidė, atrodė, kad visai kita komanda žaidžia. Reikėjo ir tų žodžių suradom, bet manau, kad neturėtų taip būti, turėtume žaisti taip nuo pirmo kelnio. Kokį užduodė varžovui toną, taip ir žaidė. Ketvirtajame kelnė nepavyko ramiai užsibaigti rungtynių. Kas lėmė tą sugrįžimą Nevėžio dar ir paskutinėmis minutėmis? Na, kaip ir minėjau, įsiveržėm į priekį, įsiveržėm 10 taškų ir vėl tas bereikalingas apsiraminimas, kurio neturi būti. Na, mes turim užbaigti arba 10 arba daugiau taškų rungtynės. Kažkur pradėjom taupytis, kažkur blogi sprendimai ir varžovai vėl grįžta į du. Tai tas dalykas, kuris nepatinka man pačiam. Trečią kėlinį Samneris užbaigė tritaškiu, bet po to aikštė paliko šlubodamas ir ketvirtam kėlinį nebežaidė. Įvyko kažkas? Jisai susimušė berods klubą vienoje situacijoje, kai vežėsi po krepšiu ir kažką jautė ir nusprendžiau, kad na, nerizikuoti jos sveikata. Samneris apskritai žaidžia į žaidėjo poziciją, šiandien visą laiką praktiškai praleido čia. Matot jį ir ateitie daugiausiai šioje vietoje? Na, dabar žaidžia, kadangi turim bėdų ten, ateitį matau per dvi pozicijas, per labiau atakuojančio galbūt ir mažiau į žaidėjo. Visi žinojame, koks yra greitas tai žaidėjas, bet per tas pirmasis kelias rungtynės, ką dar naujas sužinojate apie Edmundą Samnerį ir jo savybės geriausias? Na, aš sužinojom, kad jis greitas, kad mes dar vis turim jo ieškoti labiau atviro aikštėje, greitam polime, nes jisai yra elitinis transition žaidėjas. Tai praktiškai tą ir sužinojom, kad labiau galbūt antras negu pirmas, bet galbūt pavyks, kad jis gerai žaistų ir žaidėjo pozicijoje, tuo labiau, kai jis tą darė savo koledžiai. Aš dar apie Nedą Montvilą noriu paklausti, šiandien 14 minučių žaidė, tiek turbūt daug dar nebuvo pagrindiniai komandai žaidęs, kokį įspūdį jis paliko šį vakarą apskritai, kokį palieka, kaip atrodo to jo integracija į vyrų krepšinį? Palieka neblogą įspūdį Nedas, sakyčiau, toks stabilus žaidėjas, metikas ir gana geras IQ ir kažkiek galbūt primena Artūro Milaknio versiją, metantis ir panašus kūnas ir panašiai, taip kad linkiu jam, kaip sakant, yra daug pavyzdžių, linkiu jam nenuleisti rankų ir linkiu pasiekti tokią pačią karjerą. Sveikinam Žalgirį su pergale. Tikrai nebloga pirmoji pusė mums buvo. O trečiam kelinį, kaip ir tikėjomės, tokio labai agresyvaus Žalgirio žaidimo. Yra progų, kaip pasinaudoti to, bet mes trečiam kelinį nepasinaudojom.
Džiugina vienas dalykas, kad kertam kelinį, prie to minus 10-12 nenuleido rankų žaidėjai ir kabinomės iki pat galo, bet kabintis neužtenka, tai dar kartą sveikinam Žalgirį. Apie tą pirmą rungtynių dalį, atrodo, žaidėjus tokiu lengvumu, su atsipalaidavimu žaidė, turbūt smagu buvo matyti taip žaidžiančią, taip atrodančią komandą. Taip, žinot, tai čia visą laiką treneriui siekiamybė yra, kad komanda žaistų su pasitikėjimu, ypač polime. Tai tas polimas mūsų, šiaip negaliu sakyti, kad visą sezoną mes stringam su tuo polimu, bet ypač paskutintas rungtynės atrodo, kad atrandam vis daugiau opcijų, vis daugiau pasitikėjimo vienas kitu. Bet gynyboje spragų begalės, aišku. Po pertraukos, kaip ir kalbėjo Žalgiris, kardinaliai pakeitė žaidimą. Kas leido, kokios pagrindinės priežastys nepasiduoti, nenuleisti rankų ir kautis iki galo? Žinot, tai jeigu Žalgiris turbūt būtų perlipęs kažkur tai 20 taškų tą ribą, manau, kad žaidėjus labai sunku įtikinti. Bet kiekvieną minutės pertraukėlę raginam nesustoti žaisti ir kai tu lieka 4-5 minutės ir 8 ar 10 taškų, tai yra tas atstumas, į kurį tu dar gali kabintis. Traumų ir toliau nemažai. Lovre Bašičius šiandien neregistruotas, Ignas Vaitkus nors registruotas, bet nežaidė. Grenda atrodo irgi iškrito iš rungtynių. Rungtynių metu gal gali čia plačiau pakomentuoti. Ir Karlosas Jurgensas iškrito ir Grenda. Nežinau, važiuoja ligoninė, bet ta Karlosui tai čiurna išsukta, tai labai tikiuosi, kad nieko rimto ir greitai galės atsistatyti, o dėl Dominiko kol kas mūsų mėgėjiškos prognozės labai blogos, bet viskas sužinosim po tyrimu. Apskritai, pastaruoju metu tiek rezultatų prasme, tiek ir žaidimo kokybės prasme jaučiasi pagyvėjimas, kiek esate patenkintas komandos progresu ir kas lemia apskritai tą progresą, ar atvykę naujokį, ar auklėtiniai galiausiai supranta, ko nereikalauti iš jų? Žinot, viskas, ta bendra visuma yra, nebūna, kad vienas žaidėjas, ypač mūsų lygio komandose, atvažiuoja vienas žaidėjas ir padaro tą vadinamą game changeris, kuris atsiranda. Tai manau, kad viskas ir įsibėgėjęs sezonas, manau, kad komanda pradeda vieną kitą jausti, bet man sakau, svarbiausia yra, kad paskutintos keletą rungtynių šita komanda kovoja, ko nebuvo pradžioj sezono, dėl ko mes didžiausia turėjom pykti ant žaidėjų ir ant savęs, kad nesugebam rasti vaistų, kaip padaryti šitą komandą kovojančią. Kai padarai komandą kovojančią, kai jinai pasidaro kovojantį, tada ir sekantis žingsnis yra siekti pergalę. Dainas Votermanas sužaidė dar vieną gerą mačą, šiandien 31 taškas, turbūt iš tos pusės treneriui ir smagu, bet nėra baisu, kad gali išpirkti jo kontraktą kažkas po tokių pasirodymų? Neturi pas mus nei vienas žaidėjas jokių išpirko, bet nu, patys suprantat, gali būti, kad klubai kreipiasi su galimybėm ir taip toliau. Mes iš savo pusės apie tai net nesvarstėm ir net negalvojom to, kad žingsnio daryti. Iš trenerio pusės tai tikrai aš nenorėčiau, kad bet kurį žaidėją, kurie žaidžia gerai, kad išimtų iš komandos. O buvo jau kažkokio užklausų dėl jo? Ne, nežinau. Iš tikrųjų, čia ne man klausimas. Jeigu ir kažkokie klubai ar agentai klausia, tai ten Jonas tvarko tos reikalus iki manęs. Ne, kaip sakau, man yra duoti žaidėjai, pasirinkti mūsų žaidėjai ir su jais dirbam. O ten tų kalbų, tai aš nelabai žinau. Ačiū. Nebent Vaidas kažką nori. Ačiū nori. Ačiū, Vaidas, su gyvuliai. Aš dėl vieno aspekto žaidimo man įdomu dėl gynybos. Labai dažnai nedvigubinot, jie, tarkim, šėrė kamuoliai Šmitą ir Votermanas stengiasi vienas apsiginti arba po situacijų, kai Birutis gaudavo kamuolį ant ūso, irgi nebuvo dvigubos gynybos, baiminote su varžovu tritaškiu, nes jie taip suvertė nemažai taškų, ypač Šmitą. Taip, kaip ir pats paklausėt, pats ir atsakėt, taip, iš tikrųjų nenorėjom šiandien rizikuoti viskom, nes dvigubinimo gynyba tai yra tokia, kad pavėlavai, leidai, atidarėjai kažkurią pusę, įmetė lengvus taškus, blogai surotavai, gavai tritaškį, tai kaip ir atsidaro ta visa Pandoros skrynė, bandėm kažkurio momentu ir dvigubinom šiandieną, bet tai nebuvo pagrindinis akcentas.